Tęsiame laidą Nauja diena apie ekonominį efektą Rusijos sprendimo atjungti dujas Lenkijai ir Bulgarijai, bei apie Deutsche Bank perspėjimus dėl galimai artėjančios recesijos. Kalbamės su finansų analitiku Mariumi Dubnikovu. Mariau, sveiki gyvi. Sveiki gyvi. Pradėkim nuo Lenkijos ir Bulgarijos. Ką tų šalių ekonomikai šią akimirką reiškia toks Rusijos sprendimas? Visiškai skirtingos istorijos, tai yra, kas liečia Lenkiją, tai problemų tenais tikrai nėra. Lenkijos saugyklos užpildytos 70-80%, kas reiškia iki vasaros pabaigos dujomis yra pilnai apsirūpinta. Na, o su palaikymu iš Klaipėdos suskystintų dujų terminalų Lenkija tikrai ištems iki metų pabaigos, nuo kada startuoja vadinamas Baltic Pipe, kur dujos bus teikiamos iš Norvegijos ir tada Lenkija tampa praktiškai visiškai nepriklausoma nuo dujų. Skirtinga istorija, nuo dujų iš Rusijos. Skirtinga visiškai istorija yra su Bulgarija. Bulgarija praktiškai visas dujas importuoja iš Rusijos. Ir šiandien dienai jie stengiasi du dalykus. Tai yra vienas dalykas nusitiesti vamzdį iš Graikijos. Antras dalykas stato SGD terminalą, bet jisai be abejo tik tai po geriausiai atveju kitais metais pasirodys, tai ir tai dar klausimas. Ir čia yra didžiulė problema, nes ši šalis susidurs su dujų tiekimo problemomis, teks kažkaip tai spręsti. Vienintelė viltis yra tas, kad per Bulgariją vis tik tai dujos teikiamos į Serbiją, kuri yra labai draugiška Rusijai, ir dalis dujų tiekimų keliauja per Bulgariją į Vengriją, kuri irgi turi ilgalaikius kontraktus su sakykime, Rusija. Ir jeigu bulgarai bus visiškai užspausti ir nebegalės naudoti dujų, tai gali būti, kad ir toms Rusijai draugiškom šalims gali iškilti dujų tiekimo problemų ir tai yra derybinė pozicija. Tai manau, kad galbūt tas uždarimas bus su tam tikromis sąlygomis. Bulgarijai kokie galimi yra to kaštai, ar šalis yra pajėgi įsiversti ir kažkaip kompensuoti tuos kaštus be tarptautinės bendruomenės, be Europos Sąjungos, sakysim, pagalbos? Ko gero, kad šioje vietoje tikrai bus sunku, nes reikės naudoti kažkokias tai alternatyvas, tai yra, sakykime, jie gali bandyti naudoti dujas, pirkti iš tos pačios Graikijos arba netiesiogiai iš Azerbaidžiano per Graikiją, bet tada reikia naudoti finansinius instrumentus, kurie, na, liaudiškai sakant, apsikeitimo sandorius ir bandyti sužaisti tokiu būdu, ir bet tai kainuos papildomas išlaidas. Bet kokiu atveju Bulgarija, aš manau, kad su Europos Sąjungos pagalba jos tikrai reikės išsispręsti, tai tiesiog tai bus kaštų papildomų klausimas. Ilguoju laikotarpiu, kalbant turbūt ne tik apie šias dvi šalis, ar įmanoma ir atsisakyti rusiškų dujų ir sutaupyti? Kitaip tariant, koks ilgalaikis šito proceso, kuris dabar jau įsibėgėjęs, poveikis ekonomikoms? Aš žiūrėčiau kitaip, tai yra pirmosios kregždės. Tai pirma kregždė tradiciškai tapo Lietuva, kuri atsisakė tiek dujų, tiek naftos. Lenkija, manyčiau, kad čia net ne kregždė, bet didžiulis dramblys, kuris atjunko nuo rusiškų dujų ir atsisakys rusiškos naftos. Beje, reikia pastebėti, kad nafta Rusijai yra daug skausmingesnė negu dujos, nes šiuo atveju du trečdaliai biudžeto pajamų, kas liečia energetiką, ateina būtent iš naftos sektoriaus, nei iš dujos. Dujos yra jautresnės Europoje. Tai ilguoju periodu, aš manau, kad vyksta tokie tektoniniai lūžiai, kur iš tiesų Europa nusisuks nuo Rusijos energetikos ir netgi pasikeitų situacijai, tarkime, pagerėjus santykiams tarp Rusijos ir Europos, atsiradus santykiams pagaliau, tai gali būti, kad Europa tiesiog nebegrįž prie šitos energetikos ir nueis kitų kelių. O tas kitas kelias yra be abejo žalioji energetika bei energetikos ištekliai, kurie yra daug arčiau, tai yra norvegiški ar, sakykime, importuojami per terminalus. Per kiek laiko tai yra atsiperkanti investicija? Kaip investicija? Turim ir politinius kaštus, aišku, viena vertus, bet kaip investicija? Kiek čia laiko skaičiuoti šalims? Oi, Europai tai yra labai sudėtingas klausimas, ilgas klausimas ir mes tikrai matysime turbūt dešimtmečius tos transformacijos, bet norisi grįžti prie savo artimesnio kailio, tai yra prie Lietuvos, kur mes atrodome tikrai pirmūnai, tai visų pirma mes galime pasaulinėmis kainomis pirkti tiek naftą, tiek dujas. Antras dalykas yra labai aiškus planai iki 2027 metų pilnai praktiškai apsirūpinti, pavyzdžiui, elektros energiją iš atsinaujinančių šaltinių ir netgi tapti eksportuojančią šalimi.
Tai kas liečia Lietuvą, tai mūsų perspektyva yra labai netolima, tai yra praktiškai 5-6 metai. Per kiek tai atsiperka tos investicijos, tai prieš esamų energetikos kainų atsinaujinantį šaltinį iš tiesų atsiperka per netgi 4-5, na, maksimum vėlgi 6 metus. Tai procesai yra iš tiesų greiti ir mes po dešimtmečio matysime tikrai absoliučiai visiškai kitokią Lietuvą, daug stipresnė ir dar labiau nepriklausoma, na, o Europą taip pat matysime visiškai kitokią po artimiausių 10 metų. Ar tada, kai tai atsitiks ir kai šitas įsibėgėjęs procesas pasibaigs, pasaulis taps vis labiau ir labiau nepriklausomas nuo Rusijos energetikos išteklių, ar tada galėsime konstatuoti, kad viskas, Rusija nebeturi iš ko finansuoti savo režimų ir karo? O, aš manau, kad iki to laiko, jeigu kalbame dešimtmečio perspektyvoje, tai ir karas išsispręs, ir šis režimas kris per tą laiką. Tai pinigai baigsis daug greičiau. Tai šiuo atveju užtenks dujų nusisukimo. Manau, kad per artimiausius metus du vis tas kranelis užsisukinės. Ir reikia suprasti, kad Rusija neturės tų dujų kur dėti, nes 70% Rusijos dujų keliauja būtent į Europos Sąjungą, tik 15% keliauja į Kiniją. Ir tas vamzdelis, taip šaržuojant, galima pavadinti į Azijos pusę keliaujantis, jisai net fiziškai negalėtų priimti to dujų kiekio, kurio turi Rusija. Tai šiuo atveju procesai pajudėjo, ledai pajudėjo, tiesą pasakius, dabar viskas, kas vyksta, labai panašėja į realius planus. Nes iki šiol buvo politika, buvo deklaracijos, mes atsisakysime, mes sieksime, darysime, bet dabar yra labai aiškus kryptis, netgi ta pati Vokietija labai aiškiai vardijo, kad pusė naftos išteklių nebevartos iš Rusijos jau vasaros pabaigoje, likusios pusės atsisakys iki metų galo, na, o dujų atsisakymo palauks kartu su Europos Sąjunga. Tai Europos Sąjunga, manau, kad šiandien analitikai triūsia pilnu tempu, sukurpti realius planus, kaip nusisukti nuo dujų. Ir tai bus padaryta. Aš manau, kad ne šiais metais mes matysime tos realius planus, tai bus kitais metais, bet nepaisant to, kaip mes norime greitų rezultatų, jie ateina šiek tiek vėliau. Tai jų reikia tiesiog palaukti, bet matosi, kad procesas jisai juda, o ne yra stagnuojantis ar kažkoksai tai tik tai vizijose ar tenais, ten, sakykime, popieriuje kažkokios braižomos schemos. Tai yra realūs žingsniai. Ir, kaip sakau, didžiausias žingsnis, nu, didžiulis žingsnis, tai yra Lenkijos pasisukimas. Lenkija yra labai labai svarbi rinka, ko net turbūt sekanti ar viena iš svarbiausių po Vokietijos Rusijai buvo ir šis vartotojas nuo Rusijos nusigrėžė. Jeigu bandytume taip dabartinę situaciją apžvelgti, sankcijos laipsniškas dalykas, bet kiek dabar ir kas yra paveikti Rusijoje dabar šią akimirką įvestų sankcijų? Visų pirma, pati stipriausia sankcija reikia įvardinti, tai yra centrinio banko užsienio rezervų užšaldymas. Tai yra pusė lėšų praktiškai buvo užšaldyta, Rusija neteko rezervų. Kas lėmė valiutos nekonvertavimą, žmonės negali iškeisti rublio į užsienio valiutą. Tai reiškia, kad Rusijos saugumas dramatiškai sumažėjo, nes užsienio rezervas liko aukso ir Kinijos valiutos pavidalu. Tai nei vienas, nei kitas negarantuoja labai čia gero gyvenimo. Kitas dalykas, be abejo, atkirtimas nuo užsienio finansų rinkų. Praktiškai šiandienai Rusijos kompanijos nei skolintis, nei paskolinti, nei kažkaip tai finansiškai operuoti nebegali. Na ir be abejo, vis didėjantis sankcijos būtent energetikai. Ir dar ką galima paminėti, tai turbūt vis tik tai paskutiniu metu paskelbtos sankcijos Rusijos laivams. Jeigu iki šiol negalėjo įplaukti tik į Rotterdamą, tai dabar akivaizdu, kad Rusijos laivai praktiškai jokiam išsivysčiusiam pasaulyje negali pasirodyti. Ir tai reiškia, kad produkcijos ir paslaugų tiekimas yra visiškai sutrikdytas. Tai tokių sankcijų pasaulis nėra matęs. Šiandienai Rusija yra gerokai labiau sankcionuota negu Šiaurės Korėja. Na ir tiesiog reikia laiko pamatyti, kas bus. O bus tikrai blogai, nes atkirtus nuo finansų, atkirtus nuo, sakykime, laivų, skrydžių, bet ko, ta prasme, tai šioje vietoje nei verslo įmanoma daryti, nei, sakykime, valstybei pilnavertiškai funkcionuoti. Kiek tai rezonuoja likusiam pasauliu ir kelia kokių nors problemų?
O be abejo kelia, ta prasme visų pirma tai yra žaliavos, tai pasauliui reikia greičiau negu įprasta pergalvoti savo tiekimo schemas. Vis tik tai po COVID-o tiekimo grandinės nebuvo atsistačiusios. Su Kinais turėjome problemų dėl tiekimo, dabar mes matome Kinijoje taip pat vėl kylantį COVID-ą ir vėl karantinus, kurie vėlgi prisideda prie tiekimo grandinių lūžinėjimo. Na ir be abejo iš Rusijos ir tame tarp ir iš Baltarusijos metalų, medienos, trašų tiekimas, jisai be abejo yra sutrikęs. Ir dar vienas dalykas, tai yra maisto produktai, ypatingai grūdinės kultūros, nes Rusija buvo numeris vienas pagal kviečių eksportą ir šiuo atveju va čia yra tos didžiausios problemos. Tai išsivystęs pasaulis, sakyčiau, kad problemas išspręs, na, sumokės tam tikrą kainą, ta kaina be abejo už laisvę yra kažkokia, tai bet tiek Europa, tiek JAV, tiek Japonija, tiek Australija, visos tos šalys, kurios yra susivienijusios šiame kovoje, jos turi pinigų už tai susimokėti ir čia kažkokių didelių problemų nekils. Manau, kad didžiausios problemos vis tik tai kils neturtingoms šalims, tai yra Pietinė Azija, be abejo Afrikos regionas, kuriam gali kilti problemų tą pačią maistą įsigyti. Ne tai, kad pačio maisto pasaulyje trūks, nes kalorijų pasaulis pagamina daugiau negu suvalgo, bet neturtingoms šalims gali nepavykti už tą kainą tiesiog nupirkti tų produktų, kuriuos reikės. Deutsche Bankas įspėja dėl galimai artėjančios recesijos, sako, kad ji gali būti nemaža. Goldman Sachs savo ruoštų sako, kad galima tos recesijos išvengti. Kurią prognozę laikytumėt labiau tikėtiną? Na, tikriausiai reikia būti labiau optimistų visą laiką, tada pasaulis atrodo gražesnis. Suprantu Deutsche Banko nuogąstavimus, nes šiandien buvo paskelbtas vartotojų pasitikėjimo indeksas, tai yra kaip jaučiasi Vokietijoje būtent žmonės, kurie perka prekes, paslaugas ir panašiai. Tai verta pastebėti, kad šis indeksas jisai nusirito į žemiausią tašką šiame amžiuje. Tai yra netgi žemiau negu per pandemiją. Ir tai rodo tam tikrą, na, sakykime, nerimą vartotojų akise, kai jie galvoja apie ateitį. Ir tas indeksas jisai rodo, kad vis tik tai žmonės bijo kelių dalykų. Tai yra vienas, tai yra kainos augimo. Natūralu, mes jaučiame kainas tiek čia Lietuvoje, tiek toj pačioje Vokietijoje. Antras dalykas, be abejo, Ukrainos, tai yra Rusijos agresija prieš Ukrainą, taip pat kelia nerimą, nes Vokietija taip pat dalyvauja vis labiau šiame konflikte, teikiant ginklus ir vis daugiau naujienų apie tai pasirodo. Na ir vartotojai iš tiesų šiek tiek nerimauja, kas galėjo paskatinti ir Deutsche Banko, sakykime, tokias šiek tiek minorinės nuotaikas. Pats manau, kad be abejo pasaulis, per pasaulį nuvilnys recesija, bent jau techninė. Nežinau, ar šiais metais, bet šio metų pabaigoje, kitų metų pradžioje, tikėtina pamatysime bent dviejų ketvirčių susitraukimą ekonominį. Klausimas, koks jisai bus dydžio. Ir neatsakyti klausimai yra, kaip vesti, kai elgsis centriniai bankai, kaip stipriai didins bazinės palūkanų normas, nes jeigu stipriai bus užtrauktas rankinis stabdis ir bus padidintos ženkliai bazinės palūkanų normas, tai tikrai gali ta recesija būti ir gilesnė. Jeigu vis tik tai išžaisim šią situaciją kažkaip švelniau ir sugebėsime susitvarkyti su kainomis ir energetika, ta recesija gali būti ir žemesnė. Bet kokiu atveju, bent jau techninį susitraukimą pusmečio mes turėtume pamatyti. O šitas susitvarkymas su kainomis, su energetika, nuo ko jisai priklausys, kokie veiksmai gali padėti išvengti blogojo scenarijaus? Na, mums tą prieš vėją, kuris pučia į nosį, iš tiesų šiek tiek mažina keli tokie, na, sakyčiau, natūralūs procesai, tai vėlgi, pavyzdžiui, netgi tas pačias Kinijos COVID atvejais, jisai duoda teigiamą efektą, nes jisai, pavyzdžiui, naftos kainą numušė vakar žemiau $100 už barelį buvo netgi nukritusi, dėl to, kad tikimasi, kad naftos vartojimas dėl Kinijos uždarimo Kinijoje gali sumažėti net 20%. Ir tai naftos poreikį sumažina maždaug ketvirčiu tiek, kiek Rusija išgauna naftos. Tai kitaip sakant, visame šitoje sriuboje, kuri yra užkaista, yra ir tokie teigiami efektai, šaldantys efektai, kur mažina karštį ir netgi blogos naujienos iš Kinijos, jos šiuo atžvilgiu duoda teigiamą efektą, nes mes matome nebrangstantį kūrą, nebrangstančios transporto paslaugas ir panašiai. Kitas dalykas su tomis pačiomis dujomis. Dujos irgi šiek tiek stabilizavosi ties
maždaug 100-105 eurais už megavatvalandę arba maždaug ties 1,20 € už kubinį metrą, jeigu išvertus į lietuvių kalbą. Ir vien tai, kad energetika nebebranksta, reiškia, pasaulis nepanikuoja, jau duoda tam tikrą stabilumą. Tai gali reikšti, kad šiais metais mes turėsime didelę infliaciją, bet jeigu tos energijos kainos stabilizuosis, tai kitais metais jau palyginamoji bazė bus artima realiai situacijai, kas reiškia, kad infliacija gali ir sumažėti, kas reiškia, kad centriniam bankam nereikėtų taip didinti bazinių palūkanų normų, kas reiškia, kad žmonės turėtų daugiau pinigų, nereikėtų jų išleisti. Ir tada situacija būtų geresnė. Pabaigai trumpai apie Kiniją, kad jau užsiminėm, kas vyks su Kinijos ekonomika, turint omenyje, kad vėl grįžtama prie karantinų. Na, akivaizdu, augimas jisai nebus tokio, kokio buvo galima tikėtis, ekonominis tam tikras sustojimas. Kas pasaulyje nėra bloga naujiena, nes tai reiškia, kinus, kai jie išeis iš karantino, bus didžiulis jiems paskatinimas toliau dirbti ir galbūt šiek tiek pigesnėmis kainomis, kas vėlgi išsiverčia į mažesnį infliaciją. Tai šalis pristoja gerokai, stipriai, bet na, kiekvienas veiksmas nėra tik tai juodas arba baltas, jisai turi ir veiksmą ir to veiksmą. Tai šiuo atveju likusiam pasauliui galbūt ta pauzė netgi išsirutulios yra teigiama pusė. Kągi, ačiū labai už pokalbį, laidą Nauja diena, pratęsime visiškai netrukus, kalbėsime su Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslų instituto profesoriumi Ramūnu Vilpišausku, su kuriuo aptarsime tai, ar šis karas Ukrainoje ir jame vykdomi veiksmai telpa į kokius nors tarptautinių santykių teorijų rėmus. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.